Sveiki žiūrovai, tai jau 19-as mūsų susitikimas šitame žaidime ir nieko nelauk. Kas pradedu žaisti toliau? Nors jau net nebežinau, kas ką daro, kokie mygtukai ką daro. A, čia užlipsime. Gerai. Mother, Lipame į viršų. I won't let the darkness trick me again. I know you're safe with the gods. I can feel Hela's gaze, searching for secrets inside of me. Secrets that even I can't see. I'm not here to fight my past. I'm here for Dillion. I will fulfill my vow, whatever the cost. Taigi aš padarysiu viską, kas mano jėgose. Ir kad ir kiek tai kainuos. Jinai taip pasakė. Einam, pažiūrėsim čia, bet čia yra jau smarkiai. Net nebežinau, su ko. Ai, štai kaip reikia žiūrėti, bet galėčiau pažiūrėti, kas čia dar yra per tamsumas. Pasaka. The Northmen say the world will come to an end. They call this Ragnarok, the destiny of the gods. First, there will be a terrible winter, 3 years long. Then, mankind will turn on itself. Brothers will fight each other to the death, and people will forget what they owe their kindred. Times will be hard. Crimes will be great. It will be an age of axes and swords. The wind will blow through abandoned halls. Wolves will walk where children played. The world will fall into ruin. Artėja pasaulio pabaiga, kur brolis žudys brolį. Lipam, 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 lipam. Taip labai įdomi. Sužinoti, ko aš čia atėjau. To ir sužinosim. Tiltą sutaisyti teisingai. Nelabai man ir išeina dabar iš tos pozicijos pažiūrėti. Dar toliau yra štai dar vienas tiltas, kiek tų tiltų. Bet čia yra pagrindinė perėja. Bet nelabai eina. Va. O, stop. Beveik. Ne? Štai taip. Einam.
Darom taip, kad... Au. Ne. Va. Štai taip. Vieną gabalą sutaisiau. O kaip dabar sutaisyti kitą gabaliuką? Štai kur klausimas. Bet kol kas viskas ok. Leidžiamės į apačią, žiūrovai. Jeigu mūsų čia niekas ne už kapos. Na. Gausi, tu kvailiuk. Taip lengvai nepasiduodo. Okay. No. Yes. O, ne. Fokus. Okay, fokus. Taip pat. Taip. Judame į apačią. Dabar lipsime čia aukštyn. Tiltas. Padarysim viską, ką reikia, nepergyvenkim, žiūrovai. Gerai, einam. Štai taip. Tiltas. Ne. Lipam aukščiau. Tada matysim visą situaciją. A.
Aha. O. Tilčiukas. This isn't just a broken bridge, is it? Hmm. Mother, you showed me how to see further. To see the hidden wonders in our world and explore new paths into the unknown. To lead so that others may follow, or to warn so that they may avoid. That is our gift and our duty. I'm not going to look away in fear anymore. Arba reikėtų eiti tenai. Nes dabar tai tikrai nepataisysiu tilto, nes kažkaip čia viskas išmėtyta bele kaip. O. Pasiklausom. The Northmen say the gods will fight their last battle at Ragnarok. Their watchmen will blow the horn that can be heard through the whole world. And Odin will speak with the severed head of Mimir, which gives him good counsel. The land of the giants will thunder with the sound of their army on the move. The gods will assemble. The dwarves will leave their stones. The frost giants will come from the east. The Midgard serpent will turn up the waves. Eagles will scream and tear at the corpses with their yellow beaks. The ship of the dead will set sail. Okay, kasgi čia? Vartai neatsidaro? Okay. Neatsidaro, tai neatsidaro. Vadinasi, vienintelė išeitis lipti štai čia. Ir spręsti galvosūkį. O, dar ir čia galima užlipti. Tai mes tuo išspręsime. Aš manau. Reikia užfiksuoti tą tiltą. Vienam kartui. Šast. Ok, vadinasi, lipam į viršų. Tenai bus geriau matyti visą situaciją. Nu, nieko sau. Štai. Bet tai nieko nereiškia. Kas toliau? Ir kaip toliau? Kur toliau nueiti? Ką padaryti? Kaip padaryti? Ką padaryti? Kodėl padaryti? Tiek daug klausimų iškyla. Tai dabar tikrai nebežinau, ką mes toliau galim padaryti. Galbūt iš apačios viską eitų. Arba iš čia. Ne? Ne, nelabai. Čia gal galima į apačią nusileisti. Įdomiai. Na gerai, prieisim tiltą, žiūrėsim. Kas ten gausias. There's an illusion. She's found a way. There's a way. She can see. She must align herself. She can do it.
visur buvau, kur galėjau būti. Bet tai kas čia tokie? What? Ar jūs juokaujate? Atsirado. Štai matote, kaip netyčia galima išspręsti galvosūkį. Tiesiog ėmiau paukšt ir išsprendžiau. Atsirado tunelis. Kažkas tokio. Oh my god. Kasgi čia? Ką, pasiklausom istorijos. The Northmen say that at Ragnarok the gods will face a ship full of their fools, which Loki has steered to Asgard. It carries the fire giants, the wolf that will eat the sun, and all kinds of dark creatures. Surt will join them with his sword of fire. The cliffs will crash. Trolls will walk the land, men will tread the road to hell, and the heavens will split open. Gerai, viskas, okay. Ai. Okay, lendam čia. Manau, čia bus paskutinė dėlionės. Paskutinis dėlionės sprendimas. Taip galima išsireikšti, ar ne? Čia mus gali užpulti. Bet kas, bet kaip. Čia galima nuimti šitą, kad paskui nereikėtų. Liaužyti. Tak, o dabar lipame viršų. Sprendžiam paskutinę dėlionę. Ir galbūt užbaigsime šią dalį. Susitiksime tik 20-oje dalyje, kuri, aš manau, jau turėtų būti paskutinė. O, dar galima užlipti. Gerai, bet kol kas einam čia pasižiūrėsim. Kas čia figuruoja dabar? O, wow, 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 wow. Na. Tik čia. Bet tai tu stipruolis. Na, okei. Okay. Oh! Nereikėjo man pulti ją. Keliamės. Kol negavome. What? Oi. Surprise him!
Oh my god. Kuo toliau žaidimo pabaigos, tuo daugiau priešų. Kas dar? Dar vien. Reiškia. Mano jėga ir tiltas sutaisytas. Ką, ir vėl užpuls mane? Na jau ne. Nenoriu, kad čia mane pultų. Bet aš noriu pažiūrėti, kas yra viršuje. Midgard serpent to no avail. The sun will grow black, the earth will sink into the sea, the stars will disappear, fire and water will meet, steam will shoot up, flames will play against the sky, the heavens and earth and all the world will be burned, all the gods will be dead, and the warriors of Valhalla and the people everywhere. Senua. Prepare yourself for Ragnarok, for it is nigh. Okay. Judam. Į apačią, į apačią, į apačią, kol tik galima eiti į apačią. Tol ir judėsim dabar į apačią. Viskas įspręsta, beliko tik atidaryti vartus ir... Ir viskas, taip, ir viskas. Čia labai ilgai leidžiasi į apačią, kas čia dabar. Vartai atidaryti, ok. Išsisaugojam. Ir ačiū žiūrovai uždėmesi.